15, 16 ir 20% per praeitus metus dividendais išmokėjusias kompanijas man kaip investavimo idėjas pateikė Google Gemini Deep Research, po ko aš likau labai teigiamai šokiruotais, kaip sistemingai, kryptingai ir nuodugniai Ajajus atliko jam pavestą analizės užduotį. Tai šiame video pamatysite du dalykus. 15, 16 ir 20% dividendais per praeitus metus išmokėjusias kompanijas, jų analizės bei 5-mečio prognozės pagristas 10 straipsnių ir analizių, ir B, pamatysite, kaip nemokamai ir sutaupant daug laiko susirasti investavimo idėjų tam atveju, jeigu tingite sekti šį kanalą. Būsiu labai dėkingas, jeigu prisidėtumėte prie šio kanalo augimo, spusteldami like mygtuką už šios apžvalgos / instrukcijos pasidalinimą. Ir prieš pradant noriu trumpai padėkoti šio video rėmėjui, investavimo brokeriui Freedom24, plačiau apie brokerį ir jo taikomus bonusus naujiems investuotojams kiek vėliau. Kaip ir su kiekviena užduotim, kurią prašote atlikti Ajajaus, jeigu norite sutaupyti laiko, nervų ir nesikeikti, reikia kuo tinkamiau pateikti užduotį. Tai mano užduotis buvo parašyti video scenarijų YouTube kanalui apie 3 potencialias kompanijas, kurios turi gerus finansinius duomenius ir gerus analitikų vertinimus. Kompanijos turi būti pelningos, pastarųjų 12 mėnesių išmokėtų dividendų vidurkis turi viršyti 10% ir kompanijos turi mokėti dividendus 4 arba 12 kartų per metus. Tai kas ketvirtį arba kiekvieną mėnesį. Ir pabaigai nurodžiau pateikti ne bendrinio pobūdžio hipotetinės prognozes ateinantiems 3-5 metam į priekį ir paskaičiuoti, kiek reiktų suinvestuoti į tas kompanijos, norint jau nuo kito mėnesio gauti vidutiniškai 800 eurų dividendais. Ir pateikus šią užduotį, pirmas dalykas, ką padarė Gemini, tai pagalvojo ir pateikė 8 žingsnių planą. Tai jeigu apibendrinant, tai nurodė, kokių duomenų ieškos internete, kuriuos vėliau išanalizuos ir pateiks padarytą analizę užduotame formate. Ir dar davė opciją pakoreguoti šitą planą. Visko, kas vyko paspaudus pradėti tyrimą, nerodysiu, nes procesas kiek užtruko, bet pagrindinius momentus, kad suprastumėte, kaip buvo atlikta analizė, parodysiu. Tai pirma, jisai surado 21 šaltinį kalbantį apie daugiausiai dividendų mokančias investicijas ir atrinko 3 kompanijas. Antra, naršant straipsnių ir analizių prognozes, išanalizavo 242 šaltinius, aiškinantis 3 kompanijų verslo modelius, finansinės būklės, dividendų mokėjimo istoriją, tvarumą ir rizikas galinčias paveikti dividendų mokėjimą ateityje. Tai ne 3 kompanijų, visų kompanijų, kurias rado prieš tai, aiškinosi šiuos duomenis, kad atrinktų 3 kompanijas. Ir ties šią vietą man flashbackai šiek tiek prasidėjo, tokį kiekį šaltinių perskaitęs ir išanalizavęs. Gal buvau rašant bakalauro ir magistrinius darbus, gal netgi kartu sudėjus. Tai galiu įsivaizduoti, kiek gali užtrukti surasti 240 tikslingų šaltinių ir kiek laiko juos išanalizuoti. Ok, žiūrim toliau, ką darė Ajajus. Tai jisai pastebėjo, kad kasmėnesiniai dividendai gali būti patrauklesni investuotojams ieškantiems reguliarių pajamų. Tuomet patikrino, ar įmonių akcijomis galima prekiauti viešai. Ir vat dabar jis te pradeda sisteminti finansinius įmonių duomenis prieš pateikiant juos man taip, kaip aš jų prašiau. Tai užduotį atliko ir to jau eisime fact checkinti, bet prieš tai visiems, kas dar tik planuoja pradėti investuoti arba jau investuoja, bet dar neturi Freedom24 online brokerio paskyros, tai visi susikūrė paskyras ir pradėjo investuoti nuo 25 metų vasario iki Liepos mėnesio galo, gali gauti iki 20 akcijų dovanų. Dovanojimų akcijų vertė siekia $800. Brangiausia gauta žiūrovo akcija buvo Netflix akcija. Brokeris turi kelis įkainių planus, su Smart in eurų planu dažniausių atveju gaunasi pigiau investuoti didesnės pinigų sumas ir su juo akcijų įsigijimas kainuoja 2 eurų fiksuotą mokestį plus 2 centų už kiekvieną perkamą akciją. Freedom24 yra licencijuotas brokeris, klientų pinigai drausti 20 000 eurų ir pačio Freedom Holding Corporation, tai holdingas, kuriam priklauso brokeris, jo akcijas galima įsigyti JAF Nasdaq vertybinių popierių biržoje. Promo kodus ir sąlygas gauti iki 10 akcijų dovanų ir registracijos nuorodą rasite video aprašyme. Ačiū Freedom24 už šio video rėmimą ir dabar keliaukime žiūrėti analizės ir fact checkinti Google giliosios analizės investavimo idėjų. Ok, tai pavadinimas visai neblogas kaip Ajajus, tai pasyvios pajamos Lietuvoje 10% ir daugiau dividendų akcijos jūsų ankstyvai pensijai klaustukas. Tai pirma kompanija yra Two Harbors Investment Corporation, tai tikeris TWO, tai yra M-reitas, mortgage reitas, prekiaujame akcijomis New Yorko biržoje, kaina šiuo metu yra $11.87, per pastaruosius 12 mėnesių mokėjo 15,16% dividendais, moka dividendus kas ketvirtį, 2024 metų paskutinį ketvirtį uždirbo $276,73 milijonus
dolerių pelno, tuomet 18 analitikų šią bendrovę vertina kaip pirkti, ir prognozuojama akcijos kaina yra 13 dolerių 80 centų. Toliau argumentuoja, kodėl pasirinko šitą. Tai pirma, nes buvo prašyta, kad ieškotų 10 ir daugiau procentų mokančią, antra, dividendai, kad būtų mokami 4 kartus ar 12 kartų ir trečia. Tuomet galiausiai analitikų reitingai rodo teigiamą perspektyvą ir galimą akcijų kainos kilimą. Ir kas dar labai nustebino, tai sugalvojo šiek tiek pajokauti Two Harbors, o ne vieną, nes kaip kalbama apie dividendus, kartais reikia atsarginio plano arba bent jau antros porcijos. Tai gal anglų kalba čia kažkas ir juokingo gavosi, nes čia kol kas toksai labiau tėvelio bairis. Ir taip, nors paskutinis ketvirtis parodė stiprų grynąjį pelną, neigiamas pelnas vienai akcijai per pastaruosius 12 mėnesių rodo galimą pelningumo nepastovumą. Tai būtų protinga toliau stebėti, kokios priežastys lėmė neigiamą pelną vienai akcijai ir ar bendrovė sugebės išlaikyti pelningumo ateityje. Tai analitikų pirkti reitingas ir kainos tikslas rodo išorinį pasitikėjimą, tačiau investuotojai turėtų atkreipti dėmesį į kainos tikslų diapazoną ir analitikų patikimumą. Ko nepadarė, kas mano nuomonė yra labai svarbu, ką turėjo padaryti, bet aišku, aš to ir nepaklausiau, tai neparašė, ką veikia šitą kompaniją. Aš bendrai žinau, kad tai yra mortgage ratas, tai yra kaip nekilnojamo turto trustas, tik jisai neužsiema nekilnojamo turto, jisai užsiema mortgage backed securities, tai perka supakuotas paskolas į vieną ir uždirba iš jų, ir taipogi skolinasi dar pinigų ir už tos skolintus pinigus perka dar daugiau turto, užstatydama šitą turtą, nes MBS, mortgage backed securities, yra kaip turtas, kur galima užstatyti, imant paskolą. Tai jiems yra labai svarbus, labai jautrus jie yra palūkanų normom. Tai atsižvelgiant į tai, kad palūkanų normos kurį laiką nemažėjo, augo ir laikosi stabiliai ir kad tiek uždirbo, tai gal visai ir neblogi rezultatai, gal dėl to ir analitikų vertinimai teigiami. Ok, dabar fact-checkinam ir aš visą laiką informaciją tikrinu Seeking Alpha platformoje. Tai akcijų kaina 11 dolerių 87 centai, ok, tuomet žiūrim dividendus. Dividendai svyruoja, bet nuo 2022 metų vidurio laikosi stabiliai ir atsižvelgiant į tai, kad nuo tada su tarpbankinė palūkanų situacija buvo sudėtingesnė ir tikintis, kad ji turi gerėti, turėtų gerėti ir rezultatai, bet pamatysim, tuomet pastarųjų 12 mėnesių išmokėtų dividendų vidurkis 15,16 procentų, tai ok, tuomet žiūrime pastarojo ketvirčio pelningumą ir taipogi 276,7 milijonai eurų. Tai haliucinacijų lyg ir nėra, neprigalvojo atsakymų, kaip būdavo seniau su dirbtiniu intelektu. Ir dabar tik įdomumo dėlei pažiūrėkime, ką prognozuoja analitikai dividendams ir kaip vertina šią kompaniją. Tai Seeking Alpha portale 2025 metam 9 analitikai prognozuoja tokio padydžio dividendus, 2026 ir 2027 metam irgi tokio padydžio dividendus, tai kad kompanija mokės tiek pat dividendų, kiek ir dabar, bet jau 26 ir 7 metam prognozuoja nebe 9, o 7 ir 2 analitikai. Vėlgi, kuo toliau į ateitį, tuo mažiau kas gali duoti tikslesnės prognozes ir kuo mažiau gal kas apsiemi. Ir žiūrim reitingus. Tai Seeking Alpha analitikų prognozes, tai tik vienas analitikas per pastarasis 90 dienų pateikė vertinimą, tai judam toliau. Per pastarąsias 90 dienų Wall Street'o investuotojai yra pasisakę 2, kad yra buy, strong buy. Kad yra strong buy pasisakė 2 ir 5, kad hold, tai nereiktų nei pirkti, nei parduoti. Tai visai neblogas bendras vertinimas, tai buy. Visų duomenų ir tikrintų šaltinių netikrinsiu, tai čia ir gautųsi koks bakalauro ar net magistrinis darbas kartu sudėjus. Bet patikrinuos šiuos duomenys, šias metrikas, darau prielaidą, ir čia yra tik prielaida, jokių būdų nerekomendacija investuoti ir panašiai, kad Deep Research duomenys surinko ir išanalizavo gerai, be haliucinacijų, kas anksčiau gan dažnai pasitaikydavo su AI. Kitų 2 kompanijų pateiktų duomenų irgi ne fact checkinsiu, nes jeigu viską gerai padarė su pirma kompanija, su kitom irgi bus viskas gerai. Taip, čia patogiau. Taip, gerai. Antra kompanija yra AGNC Investment Corporation, šitą žinau, šitą investuoju. Irgi yra M ratas, tai irgi to neparašė jūs. Tai, ok, akcijomis prekiaujama Nasdaq vertybinių popierių biržoje. Akcijų kaina šiuo metu yra 8 doleriai 83 centai, per pastarosius 12 mėnesių išmokėjo 16,35 procentus dividendais ir dividendai čia jau yra mokami kiekvieną mėnesį, ne kartą į ketvirtį. Taip, 2025 metų
kovą, tai užbaigus ketvirtį uždirba 50 milijonų, tai yra mažiau negu ankstesnė kompanija. Tai čia toks grynas pelnas, tuomet dauguma analitikų šią bendrovę vertina pirkti, o vidutinė jų prognozuojama akcijos kaina yra $10.05. Vėlgi tiek su praeita kompanija, tiek su šita kompanija tai prognozuojama, kaina nenusako, kada tokia kaina bus, nebent jis jau užbėga į priekį ir sako, kad čia 3-5 metam. Pažiūrėsim. Taip, toliau, nors dividendų pajamingumas yra patrauklus, o analitikų nuomonė daugiausiai teigiama, pastebimas nedidelis materialaus gryno turto vienai akcijai sumažėjimas, kuris rodo galimą pagrindinio turto vertės eroziją. Toliau, trečia kompanija Orchid Island Capital, tai ORC tikeris, tai M-Rate. Taip, akcijos New Yorko vertybinių popierių biržoje prekiavimas šiuo metu kainuoja $7.23, pastaruosius 12 mėnesių išmokėjo 20,34% dividendais, kas yra labai daug. Tai kompanija, įsivaizduokite, jeigu palūkanos yra 5-6% ir kompanija užsiema mortgage-backed securities, kiek jinai turi skolintis pinigų, kiek sverto naudoti, kiek jų supirkti, kad jinai galėtų išmokėti dividendais 20% nuo investuotos pinigų sumos, kai šiaip JAV, čia yra JAV kompanija, yra apie +-5, gal 6%. Tai arba paskolos ten rizikingos, arba labai daug perskolina. Bet šita informacija irgi turėtų būti pateikta, tai vėliau pažiūrėsim. Taip, ir šita kompanija irgi dividendus moka kartą per mėnesį. Taip, 2025 metų pirmąjį ketvirtį uždirba 17,1 milijono, tai yra dar mažiau negu ankstesnė kompanija, moka tokio dydžio dividendus ir vat tą informaciją, kur aš sakiau. Tačiau bendrovės skolos ir nuosavo kapitalo santykis yra labai aukštas ir siekia 749,9%, kas reiškia, jeigu kompanija turi 100 milijonų turto, sakykime, ir turi tokį santykį, tai reiškia 100 milijonų savo turto ir prie jo dar turės 749,900,000 tokio dydžio skolą. Tai kelia susirūpinimą tikrai, tai jeigu šokteltų stipriai palūkanos, tai spėju tiesiog būtų labai stipriai kertama per dividendus ir aišku kristų pačios akcijų kainos. Taip, 3 analitikai šią bendrovę vertina kaip stipriai pirkti, o vidutinė jų prognozuojamo akcijos kaina yra $9.83. Ir va ši dalis yra įdomi. Tai dar vienas pokštas, tai ORC mokanti dividendus kas mėnesį beveik kaip atostogų pajamos iš tropikų. Jeigu prasiskolinusi nekilnojamo turto kompanija Amerikoje yra tropikai, tai ok. Vis dėlto labai aukštas skolos ir nuosavo kapitalo santykis yra didelis, turbūt jis turėtų būti laikomas reikšmingų rizikos faktorių, galinčių kelti grėsmę būsimiems dividendų mokėjimams. Visiškai pritariu. Tuomet taip, hipotetinės prognozės ateinantiems 3-5 metams. Ok, tai Two Harbors Investment Corporation tikeris TVO, dabartinis pajamingumas yra 15%, bet atsižvelgiant į visas analizės taip toliau ir panašiai, skaičiuos, kad bus 12% dividendai ir kad svyruos pačių akcijų vertė +-10%, tuomet AGNC dabar apie 16% moka, tai skaičiuos konservatyviau su 14% ir skaičiuos, kad 15% svyruos +-, tai čia ne šiaip iš oro toksai matmuo procentas čia iš 242 analizių. Ok, ir tuomet Orchid Island Capital, tai tikeris ORC dabar moka 20%, o skaičiuos su 16% dideliniu pajamingumu. Ir vat kas įdomaus, jeigu pirmai ir antrai kompanijai skaičiuos, kad +- gali ir kilti ir kris 10 ir 15%, su šia kompanija skaičiuos, kad kris vertė 20-30%. Ir ką mes turim? Tai sakykim taip, 10 000 suinvestuojam, bendrai dividendų iš Two Harbor reito 6,5 tūkstančio +-10%. Jeigu, sakykim, 10% sumažėja pradinė investicija, tai 9 000, tai 6 500 lieka pelno iš dividendų, jeigu taip kompensuojam. Tuomet taip, AGNC +-15%, tai jeigu sumažėja apie 1,5 tūkstančio, lieka 8,5 ir gaunam 7 000. Brain fogas 15,5, tai tas pats
realiai rezultatas. In the end of the day, tik daugiau pasyviom pajamom gaunam čia ir dabar. Tai jeigu neplanuojam pardavinėti akcijų, tai gal labiau ir dividendus orientuotis galima būtų. Ir vat su ORC, tai 16% skaičiuojamas dividendinis pajamingumas, tai 8 000 išmokės, bet, sakykim, kris iki 30%, tai turim sumažėjusių akcijų kainą iki 7 000, plus 8 000 gaunasi 500. Tai taip labai paviršutiniškai kalbant ir vėlgi neinvestavimo rekomendacija, netaip apsimoka kaip pirmos dvi kompanijos. Ok, tai kiek reiktų investuoti, kad gauti 800 eurų dividendais kiekvieną mėnesį? Ir va čia jisai šiek tiek prasišovė. 13% skaičiuoja su Two Harbor, AGNC 14% ir ORC 15%. Tai su AGNC paėmė tokį patį procentą, kaip ir skaičiavo lentelį, bet su TWO ir ORC paėmė visiškai kitokius procentus. Tai su TWO paėmė procentų didesnį ir su AGNC paėmė procentų mažesnį, tai skaičiuojant, kiek reikia investuoti. Bet ok, taip, bendra reikalinga investicijų suma turėtų būti $74 311 $, kad jau nuo kito mėnesio gautumėme 800 eurų dividendais. Vėlgi jisai darant skaičiavimus, bent jau kai mačiau pažingsnių, kai jisai darė, tai jis pažiūrėjo, koks yra dolerio euro kursas. Čia jis jau šiek tiek nusikalbėjo, tai aš nežinau, ar čia haliucinacija, ar jisai interpretavo tiesiog taip, kad aš noriu, kad paskaičiuotų, kad vidutinį atlyginimą Lietuvoje, tai maždaug atitinkančius vidutinį atlyginimą Lietuvoje, tai 800 eurų nėra vidutinis atlyginimas Lietuvoje, nors reiktų paskaičiuoti, kiek vidutinis atlyginimas po mokesčių yra Lietuvoje, tai įdėsiu paskaičiavimus ir pagal jį reikia tokios sumos prilygstančios naujo automobilio kainai. 74 000, nu taip, galima automobilį ir už tiek nupirkti, aišku, galima naują ir už pigiau, arba galbūt nedidelio būto kainai už miesto centro. Vėlgi, už kuriuo miesto centro? Vilniuje už miesto centro už 74, jeigu įrengta, tai nemanau, kad kažką įmanoma nusipirkti, bet vėlgi, tebūnie. Ir pabaigai. Svarbu prisiminti, kad aukštas pajamingumas dažnai yra susijęs su didesnė rizika. Tai šiaip nedažnai susijęs, o visada susijęs. Ir aukšto pajamingumo dividendų pasaulis gali būti tiek naudingas, tiek rizikingas. Tai toksai truputėlį, pavadinkim, generic apibūdinimas, bet jo kaip ir toksai bendrinis, pavadinkim, apibendrinimas, tai visai tinkamas. Tai man net baisu pagalvoti, kiek užtrukčiau pats rinkdamas tiek duomenų ir už vien džiugu, kad kuo toliau, tuo techninę duomenų rinkimo dalį galima bus žiauriai palengvinti. Ir kas dar labai faina, tai aš jai tiesiog galiu duoti nurodymą, kad šios kompanijos man netinka, kad surastų skirtingose ūkio sektoriuose veikiančias kompanijas dar geresnės ir jisai tai darys tiek kartų, kiek man reikia, kol aš liksiu patenkintas. O kodėl šitos kompanijos gali netikti, tai būtų viskas labai siaurai nediversifikuotai, nes visos kompanijos yra M-rate ir visų rezultatai priklausys nuo palūkanų normų Amerikoje. Tai man asmeniškai ORC atrodo per rizikingai, apie Two Harbors galvojau investuoti ir galutinai nesu atmetęs šios idėjos, tai galimai papildysiu juo savo investicijų portfelį, kai pildysiu NT sektoriaus dalį, o į AGNC jau kurį laiką investuoju, esu suinvestavęs ir gaunu kiek daugiau nei 14,5% dividendais. Gaunu mažiau negu sako AI-us, nes akcijas pirkau brangiau negu jos kainuoja dabar, tai nesvarbu, už kiek buvo perktos akcijos, ar už 20 ar už $10, tai tie, kas pirko už 20 ir tie, kas pirko už 10, gaus tokią pat piniginę išraišką dividendų, skirsis tik yield on cost, tai kiek nuo investuotos pinigų sumos procentinė išraiška. Mano Freedom 24 turima investicijų portfelį, kuris moka virš 20% dividendais, galite matyti su šią nuorodą. Nepamirškite gauti iki 20 akcijų dovanų, promo kodai ir nuorodos yra video aprašyme. Jeigu bandysite naudoti Deep Research investavimui, tai pasidalinkite rezultatais. O šiam kartui tiek, sėkmingų investavimų ir pasimatome kitose video.